Eglinė. 2002 metų poezijos pavasario vakaronė Jotvingių piliakalnio papėdėje. Eglinės piliakalnis – istorinis paminklas. Viena iš daugelio buvusių Paprūsėje 12 amžiaus Sūduvių tvirtovių, turėjusių juos ginti nuo kryžiuočių ordino puolimų. Nuo 1987 metų šis piliakalnis daugelio poezijos pavasario liudininkas. Tegu žodis, tegu raidė, tegu Mažvydas ir Donelaitis, tegu auga poezija didelė, didelė, be mirties, be pabaigos, tegos. Lingvistinis eilėraštis. Pakarokliškos mintys skverbiasi sujaukta sąmonė, stovi sudužusi siena, sutryptos šviesios svajonės, suskilusi sąžinė, skardys status. Nestumkit, sukaustytą sielą sušildykit ir į dausas nuskraidimit. Į poezijos pavasarį renkasi motinos su mažais savo vaikais, tai ir joms keli žodžiai. Tyliai glaudžias prie krūtinės, pieno lašo, taip gyvybės iš motulės vaikas prašo. Tai į širdį rūpestingai žodį dėjo, kad įžiebtų karštą ugnį Prometėjo, kad skambėtų jo krūtinėje sutartinės, jį motulė palydėjo lyg tėvynės. Iš ciklo skundas Jobui. Mano gyvenimas švelnutis vėjas, tuščios debesis gena. Gyvybė pilkas debesų perokas, pagonybei padangti gyvena. Viskas tik perokas, duobė mano dienos, kermelės mano motinos, mano debesys mano dienos. Lietus tuščios debesis gena, gyvybė ant kaulų skeleto, įskleista ant balto, dienom apmirus iš lėto. Išbaltytos mano dienos, mano debesys, mano perokas. Orai blūdinėja, vos pašalus, miniatiūrinis, piktas ponis, išlėkė siausti, stingsta rašalas ir mantrų kalbėtojai. Tik statistams darbo netrūksta, tik aidas dažnėliau pakartoja kvapus ir nuotaikas, juk nebūsiu išganytas, nebūsiu prikeltas, kavos tirščiaus atpažinęs eilėraštį, bičiuliškai nuo kranto mospėsliai, skruostai išliaus žodžiai sunkesni nei vanduo, lengvesni nei Morfėjas, liks pasaulis, liks lapai ir rūkas, liks uoksas, kuriame pasislėpti nebespėsiu, ir žegnos manęs skersvėjai, vis liūdnesnė eilutė užners ruduo. Lik Birnamo miškas artėja žiema prie pilies, užsninga kelius ir ant pelkių nusėda ledai. Jau šarvai tušti, tačiau kokie atrodo gailies, taurioji ugnie, kur netyčia širdį nubudai. Jauna valanda, įsilaužusi tiesiai širdin, neliks spindulys, kurs nuo katedros lubų lenktų, fejeriškai leidžiasi, keldamas dvasią aukštyn, ir dūšta, parpuolęs,
ant kieto granito grindų. Kaba kalavijai te šildomi deglo ugnies bejėgiškai šimpa, taip ašmenys lupas nuo jų paliegusio plieno, kurio nieks jau nebepenės pagonių mėsa ir negirdys pagonių krauju. Apsėda sienojus žalieji vijoklių gaisrai, gamtos išgalasta pro akmenį stumęs žolė, iš plieno į popierių perėjo sunkūs karai ir liko kariai, begalinė senatvių eilė. Jų minkštas mirimas atrodo tykus ir taikus, lyg žengtų į dangų savuoju žingsniu prakilniu, bet kraujo puta pasivys kada nors jų vaikus, sutrūkčios jų smiliai ir kulkos kris ant smilkinių. Akim sidabrinėm į pilį sužiūra žiema, taurioji širdie, nesibaimink šio meto vėlaus, kai drumsčiasi vynas ir vėjų kiaurai košiama, pravirksta žvaigždė, kurios niekas jau kelio neklaus. Seniai svajojau atvažiuoti čia į šituos kraštus ir pamatyti, kaip jūs gyvenat. Man atrodo, kad gyvenat neblogai. Gražiai skaitot, tai gražius eilėraščius, gražus jotvingiai su kardais. Vėl pakartok girdėtų žodžius, kaip vėjas, kaip akmuo. Skurdžioje lūšnoje vakarienė, spraksinčios malkos, sniegas, vilnonės kara ir tylus akordeonas. Jo dantys blykščioje tamsoje, krūpčioje tamsos išgąsdintas kūnas. Vienintelis miegas mus skiria, vienintelis sniegas mus jungia. Pakartok man lopšinės žodžius, kaip vėjas, kaip akmuo, kaip liepsnojantis akmuo, mama. Tylintis kriauklės perlamutras, vienintelis žvilgsnis, vienintelė šypsena, kaip vėjas, kaip tolima akmeninė melodija, sauganti mus. Tegu žodis, tegu raidė, tegu Mažvydas ir Donelaitis, tegu auga poezija didelė.